Mėly kolegos, šiandien jums papasakosiu istoriją. Čia tikras pasakojimas, tai ką jūs girdėsite, apie tai, kaip galima užkirsti kelią blogiems dalykams, kad jie neįvyktų, kad jaunimui nieko blogo nenutiktų. Taigi, per pastaruosius 20 metų mūsų komanda Islandijoje labai stengiasi perprasti, kaip viskas vyksta. Mūsų dėmesys buvo sutelktas į tai, kad galėtume išsiaiškinti tą labai sudėtingą tokią dermę. Aš čia kalbu apie įvairius visuomenį egzistuojančias tokias, na, kaip ir institutus. Tai yra šeima, mokykla, bendramžių grupė. O kodėl tai buvo svarbu? Todėl, kad mums reikėjo išsiaiškinti riziką ir taip pat apsauginius veiksnius, kurie užtikrina geresnį paauglių sveikatą. Gerą savijautą ir gerą jų elgesį. Teigiamą elgesį. Vienas iš dalykų, ką mes išmokom, yra tai, kad labai svarbu organizuoti tiesiog veiklą jaunimui. Čia aš kalbu ir apie jų traukimą į sportinę veiklą. Mes paskelbėme virš 100 straipsnių įvairiuose tarptautinėse žurnaluose. Ir ką mūsų tyrimai atskleidė, kad iš tikrųjų mes surinkome duomenis tokiai pirminiai prevencijos programai. O ji buvo skirta tam, kad galima būtų sumažinti kvaišalų vartojimo, aš kalbu apie jaunimą, aišku, tikimybę. Kodėl aš kalbu apie psichotropinės medžiagas, pamatysite, kodėl. Nes mūsuose buvo labai rimta problema, kurią reikėjo spręsti. Pasižiūrėkite, čia yra paskutinis praėjusio amžiaus dešimtmetis, Reikjavikas, labai tokia charakteringa, sakyčiau, nuotrauka. Šeštadienio naktis, birželio mėnuo, ir trečia nakties. Kodėl šviesu? Todėl, kad Islandijoje, kaip žinia, šviesios vasaros naktis. Ir visi tie paaugliai, pilnas Reikjavikas, jie visi intoksikuoti. Tada, žinote, 40% Islandijos paauglių per paskutinės 30 dienų būdavo apsvaigę nuo alkoholio. Ir po 20 metų, tai yra 17 metų vasarį, mes pasiekėme rezultatų. Islandijoje, iš tikrųjų, apie Islandijos patirtį buvo rašoma ir kalbama pasaulio žiniose, kaip Islandija sutvarkė arba kaip jinai įtikino paauglius nebevartoti kvaišalų. Ir todėl aš noriu apie tai ir papasakoti, kas nuvyko nuo to pirmo karto iki kito. Ir taigi 92-97 metais, netgi 42% 15 mečių pasigerdavo per paskutinės 30 dienų. 23 jų kasdien rūkydavo, 17% vartodavo hašišą vieną kartą ar daugiau savo gyvenime. Ir tai kokiosgi tendencijos? Šiai kalbam apie 10 klasės mokinius. Paskutinis praėjusio amžiaus dešimtmetis ir kvaišalų vartojimas visą laiką didėjo. Tuo metu mes, tyrėjų, politikų, praktikų, grupė, visi tie, kurie dirba su vaikais ir paaugliais, nusprendėm, kad mes turime ieškoti išeities, mes turime ieškoti naujų metodų, kas galėtų pakeisti būtent tą tendenciją. Ir sugalvojame tokį projektą, kuris buvo pavadintas Jaunimas Islandijoje. Na tai, ir mes pagrindėme savo projektą keliais svarbiausiais tokiais trim pagrindiniais elementais. Visų pirma, mums reikėjo įrodymų. Kad žinotume, kuria kryptimi mus pasukti, mums reikėjo žinoti, kur mes esame, buvome tuo metu. Nes jau tiek daug politikų ir prevencijos pastangų buvo surašyta, gyvendinta ir atrodo, kad jokių rezultatų iš to nebuvo. Nes būtent tos pastangos nesirėmė supratimu ar žiniomis. Tų žmonių, tos tikslinės grupės, kuriai mes norėjome padėti. Ir taipogi tos iniciatyvos ir nesirėmė tvirtais tyrimo rezultatais. Antras elementas buvo bendruomenės, na, toks požiūris. Viskas turėjo kilti iš bendruomenės. Ir mes turėjome pakeisti socialinės aplinkybės tų jaunų žmonių. Ir būtent per tas aplinkybės turėjome paveikti jų
ilgesį. Ir paskutinis iš tų trečių svarbiausių elementų, tai mes turėjome sukurti dialogą tarp tyrėjų, politikų ir praktikų. Tai irgi nepaprastai svarbus veiksnys. Taigi, mes norėjom pakeisti situaciją. Mes norime pereiti nuo atskirų tyrimų, tiesiog priartinti juos prie praktikos. Nes mes galvojame, kad iš tikrųjų, iki tol mes manėme, kad tyrimai, politika, praktika yra trys atskiri aspektai. Kad mokslininkai, jie tik rašo straipsnius ir publikuoja savo rezultatus, nežinodami, o gal jiems ir nesirūpindami, ar iš tikrųjų jų tyrimai ir rezultatai bus pravartus visuomeniai. Taigi, mums reikėjo rasti jungiamasias grandis ir sukurti sistemą, kuri galėtų padėti jaunimui. Ir ką mes sužinojom? Tai visų pirma, mums reikėjo suprasti, kur yra problemos šaknis. Mums visų pirma reikėjo suprasti, perprasti jaunus žmonės ir tą pasaulį, kuriame jie gyvena. Ir tikrai daug išsiaiškiname iš tyrimų, kuriuos atlikome, ir pasitelkdami ir kitų atliktus tyrimus. Na, pavyzdžiui, ką mes sužinojame, kad norint suprasti paauglius, na, čia kalbam apie 10-ąją klasę, mes norėjome išsiaiškinti tiesiog paauglių nusikalstamumo priežastis. Ir gvildenome visą tai, kas buvo parašyta paskelbta kitose šalyse. Ir tam tikra prasme mūsų aplinkybės Islandijoje buvo išskirtinės. Tai mums reikėjo pritaikyti viską tą prevencijos politiką Islandijos realijoms. Na, pavyzdžiui, kad Islandijos paaugliai kartu su Skandinavijos ir Britų bendramžiais, jie kitaip vartojo alkoholį, negu kad jų Europos bendramžiai. Na, ir pavyzdžiui, nežinau, 15 mečiai, sakysim, ten pietų Europoje, 1, 2 ar 3% jie gal pasigerdavo 10 kartų ten ar daugiau, o proporcija mūsų Islandijos bendramžių buvo virš 20%. Taigi, matote, kokie skirtumai. O kalbant apie procentą mergaičių, irgi lankančių 9 ar 10 klasę, kurios per paskutinės 30 dienų vartoja alkoholį ir pasigėrė, mes radom tokią koreliaciją, tai priklausė nuo to, kiek laiko jos leidžia su savo tėvais. Ir pagalvojom, kad iš tikrųjų tas tėvai yra labai svarbu, kad jos leistų laiką su tėvais. Taigi rizikos ir tokie apsauginiai veiksniai pamažu aiškėjo, kad tėvų vaidmuo yra gyvybiškai svarbus. Ir labai svarbu ta suvokta emocinė parama iš tėvų, taip pat stebėsena vykdoma tėvų. Ir taip pat tas laikas, kuris praleidžiamas su tėvais. Ir dar labai įdomu, kad Islandijoje, jeigu, pavyzdžiui, turi pasirinkimą, ar nori daugiau laisvalaikio ar darbo, dauguma Islandų pasirinks darbą. Ir mes esam tauta, kuri didžiuojasi, kad daug galime dirbti. Ir mes kiekvieną laisvą valandą žiūrime, kaip tuščiai praleista. Bet matote, paaiškėjo, kad ne, kad būtent dėl to turbūt yra tiesioginis veiksnys. Gali jų vaikai nueiti na, žalingų gyvenimo keliu. Ir antra vertus, ir aš noriu šiandien pabrėžti būtent šį veiksnį, labai svarbu yra užklasinės veiklos poveikis arba įtaka. Kuo daugiau paauglių praleidžia laiko organizuotame tokiame sporto veikloje, tuo didesnė tikimybė, kad jie mažiau rūkys, vartos alkoholį arba narkotikus. Ir tai nesvarbu, ar mes kalbam apie muzikos klausimas, ar grojimą, arba sportą, arba kitą organizuotą veiklą, bet svarbiausia, kad
kad ta veikla būtų organizuota, kad būtų priežiūra žmonių, profesionalų, kurie atsakingi už būtent tos veiklos organizavot. Sužinojome ir daug kitų dalykų, pavyzdžiui, kad medžiagų, sakysim, tų kvaišalų vartojimas vyksta pagal kažkokias grupės. Ir pavyzdžiui, kohorta, kuri viršyje vidurkį vartojant medžiagas, būdama 14 metų amžiaus, jie ir toliau vartos būtent tą alkoholį, būdami vidurinėje mokykloje, ir iki, sakysime, 18 metų, sulaukia 18 metų, iš tikrųjų jau įniks į tokius žalingus įpročius. Taigi, mes supratome, kad kuo anksčiau, kuo ilgiau reikia atidėti būtent tą pirmąjį potyrį, kai vaikas paragauja alkoholio. Ir dėl to mes turime pasiekti jaunimo tėvus, kalbėti su jais. Taigi visi šie rezultatai iš tikrųjų buvo labai svarbus. Jie tapo pamatu mūsų tokiai labai išsamiai prevencijos programai, kurią sudarė daug mažo ir didelio masto projektai skirtingose visuomenės lygiuose. Ir taigi, matote, viduryje yra asmuo, aplinkyje yra šeima, laisvalaikis, bendramžiai, mokykla, o toliau yra visa kita užklasinė veikla ir vietinė bendruomenė. Ir mes visus tuos veiksnius turim kreipti tinkamą dėmesį. Nes turėjome skatinti bendradarbiavimą tarp mokyklos ir tėvų, ir taip pat paskatinti tėvus daugiau laiko praleisti su paaugliais, aiškindami jiem, tiesiog, kad jie turi prižiūrėti, turi žinoti, kur jų vaikai, kad jie sugrįžtų į namus iki 10 vakaro. Ir labai svarbu, čia parodyti pavyzdžiai, kokiu veiksmu ėmėmės, pavyzdžiui, kaiminystėje arba bendruomėje, tėvai pradėjo budėti bendruomenės lygių, taipogi mes išdalinome tokius iš anksto apmokėtas laisvalaikio leidimo korteles, kad vaikai galėtų dalyvauti formaliuose tokios jaunimo veiklose. Nacionaliniu lygiu taip pat buvo įvairios medijų kampanijos, kalbama buvo apie alkoholio žalą, apie rūkimo žalą. Ir nuo 2007 buvo paskelbta prevencijos diena, vykstanti kasmet. Ir labai daug yra rašoma būtent apie šį renginį ir tas kasmet vykstanti prevencijos diena, kaip sakiau, 2007 metais prasidėjo, ją paskelbė Islandijos prezidentė ir tikslai, kad bent vieną valandą praleistų tėvai arba vaikai su šeima, kad būtų daugiau organizuotos jaunimui skirtos veiklos, sporto užsiėmimų ir nevartoti alkoholio bent iki 18 metų. Na ir kas pasikeitė? O daug kas pasikeitė, nes dabar daug vaikų sako, paauglių, kad mano tėvai žino, kur aš esu, ką aš darau, kuo užsiimu vakarais. Ir čia kalba tie, kurie lanko 9-10 klasę. Taigi tėvai užsiima stebėseną, daug dėsnė stebėseną, reiškia, jų informatumas padidėjo. Ir beje, paaugliai pradėjo daugiau laiko leisti su tėvais tiek savaitgaliais, tiek darbinėmis dienomis. Taipogi, ir netgi jeigu jie ir susiburdavo paaugliai, tai buvo prižiūrimi. Ir vėlgi devintokai, dešimtokai, jie grįždavo iki 10 ir nebebūdavo, vis mažiau būdavo tų atvejų, kai grįždavo paryčiai. Ir daugiau jų dalyvavo sporto užsiėmimuose, sporto klubą lankydavo bent jau 4 kartus per savaitę arba daugiau. Mes šiandien pasiekėme šią situaciją ir pasižiūrėkite, procentaliai 5% paauglių vartojo alkoholį per paskutinės 30 dienų,
Tai mes 15 mečiai, 16 mečiai. O anksčiau mes buvom čempionai. Mūsų problema buvo dar didesnė negu kituose Europos miestuose, su kuriais mes šiandien bendradarbiaujame. Tai rezultatai akivaizdus. Ir lyginant su kitomis šiaurės šalimis, mes sakom, kad taip, Islandija yra išskirtinė. Atsimenate, rodžiau skaidrę anksčiau, kad Islandai paaugliai daug tikrai gėrė, bet Danija dėja vis dar pirmauja šioje srityje. 40% Danijos paauglių bent jau vartojo alkoholį per paskutinės 30 dienų. O mūsuose 19 metais 3,8% pagal ESPAD duomenis. Dabar porą žodžių apie Planet Youth, apie plėtrą. Tai, kas prasidėjo kaip tas projektas, jaunimas Islandijoje ir toliau vyko tiesinė veikla, tik tai jau buvo pavadinta jaunimas Europoje ir mes kartu, man atrodo, žengėme naują etapą. Tai yra visatos arba planetos jaunimas. Mums reikia išsiaiškinti, kaip principai, tie patys terminai, kaip jie pasiteisina kitose vietose. Mums reikia mobilizuoti vietinės bendruomenės. Ir pirmoji 2017 metais buvo Čilė, kuri taipogi įgyvendino šią prevencijos programą 400 bendruomenių, o dabar jau 5 kontinentuose visame pasaulyje. Ir Lietuvoje taipogi yra gyvenima. Taigi 2006 metais Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje ir aš manau, kad 2020 metais mes galime paskelbti pirmą mokslinį straipsnį. Ir ten rašoma, kad iš tikrųjų principai yra panašiai to projekto, ne tik Islandijoje, bet ir Lietuvoje rezultatai panašus. Ir kad tėvai turbūt mažai ko skiriasi visame pasaulyje, tai jeigu mes savo darbą pagrindžiam įrodymais, tyrimais ir tinkamais rizikos veiksniais, mes iš tikrųjų galime ieškoti panašumų, nepriklausomai nuo šalies, kurioje gyvename, ar kontinento. Bet žinoma, tik bendradarbiaudami su savo kolegomis galime tikėtis gerų rezultatų. Ir aišku, kad dabar kibernetinė erdvė užima vis didesnį, turbūt daro vis didesnį įtaką, tai mes turime naujus įrodymus rinkti, mes turime ieškoti naujų būdų, kaip kovoti su neigiamams tendencijomis. Ir tai tikrai nėra paprastas dalykas, nes mums čia mes kalbame apie nuolatinį darbą, apie ilgą laikį darbą, apie neužtenka vienos kampanijos, kad pasiektum revoliuciją. Jokių būdų ne. Dėkui. Labai ačiū. Tai tikrai galingas pasakojimas apie tai, kaip Islandijos jaunuoliai ir šeimos pakeitė elgseną. Ir dabar yra mažiau geriančių, mažiau rūkančių ir taip toliau. Jūsų pristatyti pasiekimai yra tikrai įspūdingi. Dabar aš perėjau prie klausimų dalies, diskusijų ir norėčiau paklausti, kaipgi pasiekėte tokį pokytį, tėvų elgsenos pokytį. Jūs paminėjote, kad prezidentas parodė lyderystę, pakvietė daugiau laiko praleisti su vaikais. Ir vis tik, tėvai yra suaugę žmonės, yra jau jų nusistovėję elgsenos modeliai. Taigi, kaip jūs pasiekėte tėvus, kaip
kreipėtės į juos. Nu, čia kažkas tokio yra, tokio, gal galėtumėte daugiau apie tai papasakoti. Taip, galiu. Galima būtų kelis aspektus atskleisti, bet pradėsiu nuo to, kad 97 metais maždaug pradėjome. Mes kreipėmės į tėvus, nuolat ir nuolat kvietėme į susitikimus mokyklose ir visur. Žmonės mums pradžioj sakydavo, nieko čia nebus. Todėl, kad jūs ne su tais tėvais susitinkate, todėl, kad, žinot, dažniausiai į susirinkimus į mūsų, mūsų kviesti ateidavo tie gerų vaikų tėvai. Turėjome statistinius metodus ir bandame žiūrėti, kaip yra atskirais atvejais, kokie yra bendrumai. Ir tada mes supratome, kad aišku, su visais tėvais nesusitiksi, bet jeigu galima būtų suburti, pavyzdžiui, mokykloje grupę tėvų, kurie dirba kartu, tada nauda yra visiems mokyklos vaikams, nepriklausomai nuo to, ar tie tėvai yra gerų, ar tų blogesnių vaikų. Šiaip jau tėvai gimėlė savo vaikus. Ir žinoma, ne visi norėjo nuo pradžių dalyvauti mūsų darbe, bet kada vaikai pamatė, kokie yra rezultatai mūsų tyrimo, jie pradėjo po truputį įsitraukti. Ir tada tėvų įvairios asociacijos ir grupės taip pat pradėjo galvoti apie tai ir įsijungti mūsų darbą. Labai ačiū. Kitas klausimas, gal galima būtų pratesti diskusiją. Tėvai praleidžia daugiau laiko su vaikais. Jūs akivaizdžiai parodėte, kad taip keičiasi ir vaikų elgsena, jie mažiau rūko ar geria. Ar jūs nagrinėjote ir kitus elgsenos modelius? Gal pavyzdžiui, ryšys tarp tėvų ir vaikų apskritai pagerėja ir kada taip yra, galbūt tiesiog vaikų gyvenimuose sprendžiamos ir kitos problemos. Gal galėtumėte ką pakomentuoti? Labai geras klausimas. Tiesą sakant, aš norėčiau pabrėžti, kad tas prevencinis modelis remiasi apskritai visos aplinkos keitimu. Tėvai yra svarbus, bet jie yra tik tai vienas iš svarbių elementų visame darbe. Taigi, jeigu pridėsime dar sporto ar kitokius užklasinius užsiėmimus, pamatysime, kad vaikai, kurie gyvena nelabai geromis sąlygomis, pavyzdžiui, jeigu šeimoje yra konfliktų, yra smurto, tai jeigu vaikai dalyvauja sporto veikloje, išeina kažkur ir dalyvauja, sakykime, normaliame vyksme, jiem jau geriau. Tai yra bendruomenės veiklos idėja. Taigi bendruomenė padeda atskiriems individams. Dabar dėl kitų rezultatų, taip, matėm teigiamas tendencijas. Pavyzdžiui, patyčių sumažėjo, apskritai smurto sumažėjo, paauglių su nusikalstamumo sumažėjo, lytinio smurto sumažėjo. Mes tiesiog apskritai matėme teigiamų
poslinkių įvairiuose gyvenimo aspektuose. Taigi, jeigu yra tas posakis, žinot, kaip yra tie drabužiai, kurie tinka visokių visiems žmonėms. Tai čia yra kažkas panašaus, todėl kad kai mes su Čilė pradėjome dirbti, tai irgi ėjo kalba apie tą patį. Mes dar ten įjungėme ne tik tai, ką darėme čia, bet stengėme sumažinti paauglių nėštumą. Tai taip, mes norėjome sumažinti ir viršsvorį turinčių skaičių. Tai viskas kartu. Taip, ačiū. Jūsų atsakyme vėl gimstama naujų klausimų. Kai kalbėjote apie tai, jog skatinate šeimas užsimti sportu. Tai kaip pasiekėte tokio rezultato? Kaip jūs iš tikrųjų įkvėpėte žmonės užsiimti sportu? Na, suaugę žmonės yra pripratę prie tam tikros gyvensenos. Kaipgi galima pakeisti suaugusių žmonių gyvenimą? Tai labai nelengvas darbas. Reikia pakeisti suaugusių žmonių elgesį. Tada tik tai galima galvoti apie vaikų elgesį. Tai gal galėtų galėtumėte truputį daugiau papasakoti apie tai, kaip pasiekėte šį tikslą. Kaipgi įtraukėte žmonės į sporto veiklą? Na, kur ir kaip jie šitą pradėjo daryti? Taip. Pirmiausia, turiu pasakyti, kad mes ne tai, kad siekiame pakeisti suaugusių žmonių elgesį. Mes sakome, mes esame visuomenė, esame bendruomenė ir mes esame visi čia, ir mokytojai, ir tėvai, ir mes esame atsakingi už vaikus iki 18 metų. Tai mes norime, kad jie gyventų sveiką gyvenimo būdą, tai reiškia, mes patys turim pasikeisti. Tai tada, taip sakant, mes čia tokiu šuoliu vienu nieko nepadarysi. Pradėjome, žinoma, organizuoti sportinę veiklą ir tai yra įvairi veikla, pavyzdžiui, futbolas ir krepšinis, o čia lietuviams tai krepšinis, golfas, šokiai, viskas tinka. Taigi mes pakvietėme tėvus paremti vaikus, pavyzdžiui, kartu pasižiūrėti ar susirasti kokį tinklalapį, kuriuo susidomėtų vaikas. Pavyzdžiui, tiesiog, kad tėvai daugiau dalyvauti viskame, ką daro vaikai, pavyzdžiui, gal pažaisti kartu. Kažką tokio labai populiaraus, kuo užsiima vaikai, pavyzdžiui, prisimenu Vilnių prieš porą metų. Tiesiog bandėme išsiaiškinti, kaip yra organizuojamas jaunimo sportas. Bandėme ir kažką Vilniui sugalvoti tokiu, kas tiktų. Pavyzdžiui, pas mus sportas labiau suvokiamas kaip kaiminystėje šalia vykstantis veiksmas, kaip mažų bendruomenių reikalas. Mums visai nesvarbu, kad vaikas gerai kažką darytų, būtų tinkamas sportu, mums svarbu, kad jis to užsiimtų. Mes nesitikime, kad 7 metų vaikas būtinai, nežinau, po kažkelių metų dalyvautų kokioje nacionaliniai komandoje. Mums nesvarbu, tegul tik tai čia viena pabando, kita pabando, vienais metais tas, kitais metais tas. Bet svarbiausia, kad jiems būtų įdomu, kad tai būtų žaisminga, kad jiem tai patiktų. Ir tada
Gal vėliau kai kas iš jų ir taps tikrai sportininkais. Tai ši problema. Atsimenat, mes kada, turbūt 2016-ais, net prieš Angliją laimėjome futbolą, atsimenat? Gerai, dar vienas klausimas. Jūs papasakojote apie tai, kaip paskatinti vaikus, tėvus, kad tėvai paremtų vaikus. Paskatintų juos lankyti sporto būrelius. Gal galėtumėte kiek dar papasakoti, kaip čia gražiai pasakius? Na gerai, ar įvyko kas nors teisėkūros lygmenį? Gal kokie apribojimai, pavyzdžiui, apribojimai, kada galima tą alkoholį vartoti, pirkti ar tabako gaminius? Taigi, ar buvo kokių teisėkūros pokyčių, teisės aktų? Pokyčių gal galima buvo tiesiog kai ką uždrausti. Geras klausimas. Iš tikrųjų, tai paprastas modelis, bet ir sudėtingas. Negalima pasakyti, kad vienas veiksnys viską padaro. Ne, kuo daugiau veiksnių veikia, tuo geriau. Taip, keitėsi ir teisės aktai. Pavyzdžiui, buvo uždrausta reklamuoti alkoholį, uždrausta rodyti tabako gaminius, tiesiog išdėstyti parduotuvėse nebegalima taip, kad labai aiškiai matytųsi. Reikia paslėpti, žmogus turi paprašyti. Taigi per kelerius metus tai pasiteisino. Pavyzdžiui, negali sakyti, kad nieko nebuvo. Buvo uždrausta rodyti tabako gaminius, jos išdėstyti matomai parduotuvėje ir tai padėjo. Gal tai nebuvo visa apimantis poveikis, bet vis dėlto aš suprantu, kad Lietuvoje yra kitaip. Mano duktė Kaune studijuoja mediciną ir aš dažnai važiuoju pas ją. Aš matau, kad galima parduotuvėje nusipirkti alkoholį, tai pas mus taip nėra. Aš žinau, kad beje ir Vilniuje, ir Kaune vis dėlto nuo 2006 metų akivaizdžiai sumažėjo alkoholio vartojimas. Sakote, kad atvykstate į Lietuvą, bet dabar jūs vėlgi Lietuvoje, technologijos leidžia jums netiesioginiu būdu būti Lietuvoje. Taip, aš Reikjavike, bet iš tikrųjų aš Lietuvoje, o penktadienį ir fiziškai atvažiuosiu į Lietuvą lankyti savo dukterį. Man tikrai labai patinka Lietuva ir Vilnius ir Kaunas. Tai yra du mano mylimiausi miestai. Nuoširdžiai jums dėkoju. Nuoširdžiai dėkoju už tai, kad pasidalinote savo patirtimi. Tai puiki pamoka, iš kurios galima pasimokyti. Taigi, jeigu reikia paskleisti plačiai.